Jeguda Penas, žydų kilmės dailininkas ir pedagogas, pasaulinio garso dailininko Marko Šagalo mokytojas. Šis pasaulio dailiai daug davęs menininkas prieš 160 metų gimė Zarasuose, tuometinėme Novo Aleksandrovske. Būtent šis faktas ir noras daugiau sužinoti apie iškilius krašto žmones, Zarasų krašto muziejų paskatino atversti naują ir įdomų kultūros puslapį, įgyvendinant projektą Žydų kultūros kelias vaizduojamieji menai į Jeguda Penas ir jo garsus mokiniai. Mes norėjome susieti Marką Rotko Daugpilio mieste, Jeguda Peną Zarasuose gimusi ir Marką Šagalą gimusi Vitebske. Tai mūsų kultūros kelio būtent va, tokia prasmė ir buvo. Bet pagrindinis tikslas buvo nuvykti į Vitebską ir sužinoti, kokia asmenybė, koks žmogus gimė Zarasuose ir kokie jo pasiekimai. Ir kada mes atvykom į Vitebską, mes supratom, kad iškilė asmenybė. Jeguda Penas gimė mūsų krašte, o mes apie jį nieko nežinome. Taip atsirado galimybė bendradarbiauti su vienu iš pačių turtingiausių muziejų Vitebsko apskrities kraštotyros muziejumi, kuris ir saugo didžiausią mūsų kraštiečio dailininko pedagogo Jeguda Peno kolekciją. Ir ką dar sužinojome nuostabaus, kad būtent šitą vieną turtingiausių Vitebsko apskrities krašto muziejų įkūrė mūsų kitas kraštietis Antonas Brodovskis, garsus Vilniaus kolekcininkas, kuris emigravo vėliau į Vitebską. Ir būtent visa to muziejaus kolekcija, tai yra ginklai, numizmatika, kamėjos, būtent yra to mūsų kraštiečio Antono Brodovskio palikimas, didžiausia kolekcija. Taigi Zarasus ir Vitebskas sieja bent jau dvi iškilios asmenybės, apie kuriuos labai gerai ir Lietuva žino. Taip, bet šiandien mes kalbam apie Jeguda Peną. Ir būtent antras projektas, kurį parengė jau krašto muziejus, leido atsivežti pirmą kartą į Zarasus po 160 metų. Nuo pat gimimo čia nevyko Jeguda Peno paroda. Šiandien mes matome jo darbus. Tai yra istorinė, labai svarbi mums data. Ir meno kultūros srityje yra labai svarbu būtent tai, kad mažame miestelėje tokia iškilaus menininko profesionali paroda, tarptautinė, atvežta iš Baltarusijos, aišku, viso to negalėtumėm padaryti be kultūros ministerijos, be Lietuvos ambasados Minske. Esame labai dėkingi. Dailininkas Jeguda Penas sukūrė per 800 darbų, piešinių, eskizų, etiudų, portretų. Jam ypač gerai sekėsi buitiniai vaizdeliai iš žydų amatininkų gyvenimo, kurį puikiai pažino nuo vaikystės – kompoziciniai portretai. Vitebsko apskrities kraštotyros muziejuje galima pamatyti per 180 kūrėjo darbų. Dar nedidelė dalis kolekcijos saugoma Nacionalinėme Baltarusijos muziejuje. O į Zarasus atkeliavo 27 į Jegudos Peno tapybos darbai. Privezli mi sude raboty, kurie pokazuvat gorod Zarasai. Несколько пейзажей с изображением этого города. Представляем здесь пейзажи, жанровую картину. Ну и, конечно же, мы представляем портреты, потому что Юрий Пен считается одним из мастеров психологического портрета, мастером реалистической живописи, художник, который всю свою жизнь отдал на творчество и на обучение своих учеников. Потому что в 1898 году, приехав в город Витебск, он основывает первую художественную школу живописи и рисунка, и, в принципе, он является одним из основоположников художественного образования в Беларуси. Nors šiandien Jeguda Penas kur kas labiau vertinamas už pedagoginę veiklą ir išugdytą pasaulinį pripažinimą pelniusi dailininką Marką Šagalą, vis tik jo paties kūryba nesižavėti ir jos nevertinti neįmanoma. Zarasiškiai sako, kad Penas vienas nedaugelio tokio lygio asmenybių ryšį turinčių su šiuo kraštu. Prieš kokius 5 metus ar 6 metus pradėjau ieškoti informacijos apie Zarasus būtent kitomis kalbomis. Anglų kalba ir tik tai angliškoje Wikipedijoje aš radau, kad iš tikrųjų Zarasuose yra tik tai 3 garsų žmonės gimę. Tai būtent vienas iš jų Jeguda Penas, antras Amerikos karikatūristas Alas Jaffe, apie kurį praktiškai čia nieks irgi nieko nežino. Na ir trečias buvo baltojo toks pasipriešinimo generolas Vrangelis. Ja, bet čia jau iš kitos serijos. Tai, sakykime, dabar patyrinėjus, Jeguda Penas, aišku, turbūt irgi per daug jis niekom nesako, bet per jį mes gauname išėjimą prie Marko Šagalo, tas turbūt yra svarbiausia, nes Markas Šagalas be abejo tai yra super dailininkas 20 amžiaus, na ir visur fiksuota, kad Jeguda Penas yra jo mokytojas, kad jis gavo pirmuosius pagrindus būtent nuo jo.
O Jehuda Penas gimęs tuometiniam Novoaleksandrovske ir dabartiniuose Zarasuose. Tai mes labai džiaugiamės, kad būtent šita paroda pirmiausia mums patiems, mūsų žmonėm pasako, kad čia buvo tikrai aukšto lygio dailininkai, kuris turėjo įtakos dar aukštesnio lygio dailininkai. Nors Penas organizavo parodas ir jo darbai buvo vertinami, gyveno skurde, nes, kaip pats sakė, neprekiavo savo įkvėpimu. Tai pirma tokio aukšto lygio tapybos darbų paroda Zarasų krašto muziejuje. Tačiau jo vadovė tikisi, kad užsimezgusi draugystė su Vitebsko muziejumi, pradėti darbai bus tęsiami. Sužinojom, jog yra Vitebskas parengęs parodą į Jehudo Peno mokinių darbai. Tai planuojame, dėsim visas pastangas, kitais metais atsivežti į Jehudo Peno labiausiai išgarsėjusių mokinių darbus. Marko Šagalo, ko gero, tai būtų reprodukcijos, kaip ir Marko Šagalo namuose Vitebske, kur yra jo namas muziejus. Na, bet džiaugsimės matydami reprodukcijas tokio garsaus menininko. Atidaryta paroda puiki galimybė zarasiškiams ir miesto svečiams susipažinti su kraštiečio dailininko asmenybė ir jo kūryba, praplėsti žydų kultūros pažinimo galimybes. Jehudo Peno darbų paroda Zarasų krašto muziejuje bus eksponuojama iki rugsėjo 15 dienos.